Сеня, ты кинешь, я рыбу сбоку. Гарай, неш, прям арсенас. Че, дабар прикабинь прия то, аз ну ему палань. А, блядь, сука, нахуй, где че, блядь? Курва! Блядь, подъезд вообще, гряду. Ой, хцу нахуй. Короче, ты, блядь, кот-то только слабака. Сука, смотри, блин, курва, чем-то там килограмму нахуй. Блядь, лифта ща, курва. О, больно. Курта, смотри, блин, блядь, я тебе повезёл, курва. Сеня, ты кищаный, ты кто варикленный в соседях? А ещё особенно, сусики шоу тут, или... Как-то там, блядь, тут пиней, блядь, ты варикли пасим. О! О, курва. Сяни, не ж я мдох, я морикли из парсидусом. Не, вот дикий бибис, где кто там морикли, блядь. Денис, ты морикли ищем. Не ж вожу, ты матрода че. Герри, дабар палаукит, юс отцетраукит, мэн геда, бишки, айкит, юс на мэнэс, мэн рейке. Приватум, айкит. Сяни, ну кем кива куршта искал ты реду. Ну ты герри. Ту палаукаш дар не идею морикли. Ну герри, я знал, как дарит, у меня рейк. Бля, рейкя покелт машину. Жей, пала, ушкельсю, жгри... Эй, на... Постум, бишки, и преки. Опа, ой, вискас. Курча, тас мертвока, сайва. Žiūrėjai, jei nesunku, atnešk man kokį kibiriuką, aš į tepalą pakeisiu. Gerai, kad čia jei kas būtų gerai. Dabar reikia man radiatorių, kur čia plė, pala. Kuri čia, blėt, palam. O tu kurva, blėt, čia reikia dar tą priekinį bumperį pakeisti. Nu žodžiu, čia reikia pirmą variklį įdėti, tada radiatorių įmesiu, šlangą sujungsiu ir taip toliau gerai. Nu, man tai jis variklį naują dės ir turbiną. Ką žinu, jis mane į kurį išvežė, tai... Aš nežinau, kas jau... Aš tai senį pūsiu kelis kartus iš plaktų, kur viskas būtų gerai, bet iš jas tai kaip to. Čia variklis prapistas, tu nematai. Aš maniau čia kaip ladui gali padužyti ir viskas bus gerai. Ai gerti, piški, itališkai užsimesk tegą. Ai gerti, čia itališkai tegą užsimesk piški. O kam? Žiūrėk, klausyk, tu man džiobą užmės, kad aš ten galėčiau, nu, tipo, pradinį. Opa, gerai. Žodžiu, va. Pasenį parbėmė direktorius. Palam. Dalį padaryk. Žodžius, čiukai, bybė, galvai. Padėtų bamperį, nu, blėt. Duok pirmą pagalbą. Žodžiu, policija moka daryt. Sen, jis mo... Pastraukit, pysi. Pasitrauk. Jis moka daryt. Girčio kapotą uždaryk dabar biškį. Aš pažiūrėsiu, karočią, ar viskas gerai kapotų. Jei linkęs, aš pakeisiu. Žiūrėjau, nuleis kapotą tu. Bet gražiai audinį. Opa, aik tu nakui, kai linkus pizi, da lemputs reik pakeis, gerai. Aš šitą mašiną užtramą, aš to neužtramą, tai smukėjo. Eina nakui. O aš va šitą... Ką čia musarai daro? Gerai. Gerai, žmog. Tiek, aš nesuprantu, kodėl policininkai ne medikai. Tai tenai, žinai, į variklį įsukėš į rankas ir sujungi du laidus ir padūkš viską, mašiną sveiką. Ai girdži, dar karočia, lemputės, ane, tau reikia. Gerai, karočia, to. Tik ne, tu ne taip supranti, aš dariau, tipo. Važiuos, nesijaudink. Tuoj, va, dabaigiu, žiūrėjau, palau.
Atvažiuoja direktorius, Senė. Atvažiuoja direktorius. Gerai, gerai, jūs man gėdus nedarykit. Blet, palabiški. Tuo aš šitą baigiu žodžiu. Pratestuosiu, ar viskas tvarkoj. Čia. Senis man. Kai nauja...